Danties trauma, jinai yra danties ir dantį supančių audinių pažeidimas. Ir iš principo jos yra skirstomos į dvi tokias didelės kategorijas, tai danties kietųjų audinių traumos, kurios yra matomos labai ir to atraminio aparato arba periodonto audinių traumos, to aparato, kuris laiko dantį alveolėje, žandikaulyje, ir iš kietųjų danties audinių traumų tai mes turime danties vainiko lūžį, kuris gali būti labai paviršinis, nuskyla emalis, gali nuskilti emalis dentinas, gali nuskilti danties dalis ir atsiverti netgi danties pulpa vadinamoji, ir taip pat gali iš kietųjų danties audinių traumų būti, kada dėl didelio pažeidimo, ten didesnio smūgio, sakykime, lūžta danties šaknis. Tai būtų tokios pagrindinės kietųjų danties audinių traumos. Kada mes kalbam apie dantį laikančio aparato traumos, tai gali tiesiog būti sumušimas, gali būti panirimas, gali būti šoninis išnirimas, dantis gali būti įmuštas į alveolę gilyn, tarsi panyra dantis į mūsų žandikaulį paciento, arba gali būti išmušimas, arba ta vadinama ekstruzija, lotyniškai, ir gali būti visiškas išnirimas, kada dantis tiesiog dėl didelio smūgio ir išmušamas iš alveolės ir jis tiesiog iškrenta, sakykime, iš alveolės į burną, arba, kaip dažniausiai tikriausiai būna, iš burnos laukan. Lengviausia forma tai yra tas nežymus nuskilimas danties vainiko, emalio lūžis ar emalio dentino lūžis nedidelės apimties. O sunkiausia trauma tai vis dėlto yra danties visiškas išmušimas arba avulsija. Na ir prognozės prasme ir iš tikrųjų dar taip pat prie tų sunkesnių traumų reikėtų priskirti tą įmušimą arba vadinamąją intruziją danties. Jeigu žmogus krenta ir krenta, pavyzdžiui, iš aukštai ir trenkėsi, sakykime, ne į asfaltą, pavyzdžiui, virš jo esantį bortelį, tai tikėtina, kad jisai trenksis dantimis ir tas dantis tiesiog įsimuš gilyn. Tai čia tokia, kiekvienos traumos pobūdis, jis labai priklauso nuo jėgos veikiančios tą dantį krypties. Tiesiog ir dėl to būna arba mes šoninis išnirimas, arba įmušimas, arba dalinis išmušimas, jeigu smūgis būna iš viršaus, arba jeigu būna smūgis iš viršaus ir dar su kokia kryptim, tai mes galime visiškai išmušti iš alveolės. Yra vienas iš tų niuansų, kad skauda pacientui, be jokios abejonės, bet tas skausmas, jisai dažniausiai, kiek tenka susitikti, jisai būna šiek tiek po to, nes būna šokas. Didžioji pirminė reakcija būna tam pacientui, kuris dažniausiai būna jauno amžiaus. Dažniausiai traumos ištinka vaikus. Be abejo, negalim sakyti, kad išskirtinai tik vaikus. Ir suaugę žmonės gali ypatingai, tik tai gal pobūdis būna, sakykime, ten užpuolimai, kažkokie agresijos atvejai, tai dažnai būna ir vyresnio amžiaus žmonėm, vaikai daugiau sporto metu, aktyvios kažkokios veiklos metu, ar ne. Aišku, susimuša irgi taip pat būna, bet tas pirminė reakcija būna tokia šokas. Traumų dažnis ir paplitimas yra ganėtinai, sakykime, nemažas. Ir jisai ankstesnės literatūros duomenim dažniau būdavo, kad traumos ištinka arba traumos patiria berniukai. Tačiau dabar tas santykis yra pasikeitęs, nes jis tiesiogiai iš tos traumos ir su vaikų amžiu, ypatingai su aktyvumu susiję, ir mergaitės taip pat jos yra gana aktyvios ir sportuojančios, užsiimančios įvairiom veiklom. Taip kad tų traumų iš tikrųjų jų pasitaiko gana dažnai ir tikrai gydytojo odontologo gyvenime, tai tikrai, aš manau, kiekvienas yra susidūręs su ne viena, ne dviem ir ne 10 traumų atvejų. Ta prasme, ir
ir pasakyti, kaip dažnai tas nutinka, yra ganėtinai sunku, nes čia priklauso nuo daug visokių veiksnių, kokioje amžiaus grupėje mes žiūrėsim, kokio, sakykime, aktyvumo vaikai, tie, kurie tarp sportuojančių vaikų tos traumos būna dažnesnės be abejo negu tarp tų, sakykime, kurie didelę dalį laiko leidžia namuose, sėdėdami prie kompiuterio. Žinoma, jie dėl dantų mažiau traumuosis. Dažniausia dantų trauma praktikoje odontologijoje vis dėlto yra tas vainiko lūžis. Na, tokios jos ne tos jau sudėtingiausios, kur būna vidutinio intensyvumo arba vidutinio stiprumo smūgis, sakykime, ar ten kritimas nežymus ir dažniausiai nuskyla dantis, ir tas gydymas jisai nebūna toksai ypatingai sudėtingas, komplikuotas, tiesiog reikia žinoti, ką tokiu atveju daryti. Bet be abejo būna ir tikrai labai sudėtingų traumų, politraumų, ypatingai būna sudėtingos tos traumos, kada, pavyzdžiui, kažkokio autoįvykio metu, sakykime, pažeidžiama ne tik dantis, bet ir galva, ir kaklas, ir kitos kūno dalis, ir tiesiog vaikai kartais ar suaugę būna ir be sąmonės, ir tas dantų traumų, sakykime, gydymas arba kažkokia tai pagalba, jinai būna net suteikiama žymiai vėliau, nes tiesiog žmogus, pavyzdžiui, būna reanimacijoje, ar ne? Bet dažniausiai vyrauja praktikoje tos, sakykime, lengvos ir vidutinio sunkumo traumos. Autoįvykiai. Tai be abejo, autoįvykiams galima tikriausiai priskirti ir mūsų labai pamėgtus riedučius, kritimas važiuojant kažkokiam tai motoriniam transporto priemonėm, tai taip pat gali būti dviračiai, riedučiai, paspirtukai ir taip toliau. Ir toliau tikrai yra nemažai dantų traumų patiriama dėl smurtinių kažkokių tai veiksmų, užpuolimai, muštynės ir taip toliau. Tai va, bet na ir kartais tiesiog būna tokie visiškai netyčiniai dalykai, kur žmogus tiesiog ėjo, užkliuvo, suklupo ir nugriuvo, tiesiog ir buitybė, jokių tenai ypatingų, sakykime, aplinkybių, jis tiesiog nugriuvo ir tai gali atsitikti. Būna žmonės net iš lovos iškrenta miegodami ir patiria dantų traumas. Šiuo metu tai, kadangi ta transporto priemonė yra be galo populiarėjanti ir jai yra labai daug dėmesio, ne tik dantų traumės ir kitokių traumų turime susijusių su paspirtukais, tai galbūt tas dažnis ir mes tų traumų po paspirtukų, kažkokių tai incidentų ar ten riedučių mes neturėdavom anksčiau, nes tai nebuvo tokia populiari transporto priemonė. Tai be abejo, tai yra viena pagrindinių šiai dienai priežasčių, kada tas, sakykime, žmogus tiesiog nukrito. Tai gal mes neturim dar tų tokių įgūdžių valdymo tos motorinės transporto priemonės ir taip toliau, bet taip, tai yra ir tam yra skiriamas dėmesys ir aišku, čia yra bendra tendencija, nes ir kitų bėdų su jais atsitinka ir mes tiesiog tą žodį paspirtukas, manau, bendram kontekste girdim labai dažnai. Dantų traumų gydymas, sakykime, pirmiausia skiriasi nuo to, kokios apimties yra trauma. Antras dalykas, kiek yra laiko praėję po traumos ir čia, kada mes turim pačią lengviausią traumą, nusiskėlėm dantį. Mes vis dėlto turėtumėm, žiūrint, koks tas yra skilimas danties, jeigu jis nėra didelis ir neturime, pavyzdžiui, kažkokių ypatingų ten didelių nusiskundimų, mes tiesiog stengiamės susikontaktuoti su savo gydytoju odontologu ir tai yra atstatoma estetinė restauracija, kompozitais, dažniausiai tas trūkstamas kampas, sakykime, ar kampai danties, jie tiesiog yra atstatomi kompozitų ir čia didesnių problemų nebūna. Yra tam tikri sekimo protokolai, kur gydytojai odontologai žino, kiek laiko reikia tą pacientą pasikviesti, nes visą laiką po traumų mes turime tam tikrą šansą galimų artimų ir tų vadinamų atokiųjų komplikacijų ir pacientą yra būtina įspėti, kad jis turės lankytis ir ten po tiek ir tiek mėnesių, po metų ir dar netgi daugiau. Jeigu mes turime nuskilimą, pavyzdžiui, didesnės apimties ir kartais atskyla didelis fragmentas vainiko, jeigu tam vainiko fragmentą kažkur turime, mes jį būtinai jo neišmeskim, nes yra tas vadinama priklijavimas to paties fragmento galimas ir jis tikrai atrodo labai estetiškai ir tikrai yra puikus rezultatas.
Jeigu mes turime kažkokias tai to vadinamojo atraminio aparato arba, sakykime, minkštųjų audinių dar kartu traumas, tai čia tas gydymas jisai būna tikrai sudėtingesnis ir ten priklausomai kiek iš šono dantis būna pasislinkęs nuo jo poslinkio amplitudės, kiek jis įmuštas giliai ar kiek jis išmuštas yra, tai čia jau reikia gydytojo odontologo pagalbos ir specifinių labai profesinių žinių iš tikrųjų, kad tinkamai suteikti tą pagalbą ir čia pacientas nelabai gali ką savo padėti. Tačiau yra viena traumų rūšis, tai yra kada pilnas arba visiškas išmušimas arba avulsija, kada tiesiog išmušamas dantis ir jis iškrenta. Tai čia yra pagrindinis dalykas laikas, kiek jisai yra iš tikrųjų sausai. Mes turime neleisti dančiui būti sausai, nes dantis ant šaknies jisai turi raiščio likučių, ar ne, ir jeigu jisai tas raištis išlieka gyvybingas, mes replantavę arba grąžinę atgal į alveolę, ar ne, dantį, mes turime tikrai labai didelį šansą, kad mes turėsim pakankamai gerą išeitį. Ypatingai jeigu danties formavimasis dar yra nepasibaigęs. Kuo daugiau yra atviresnė ta viršūnė ir nesusiformavusi, tuo prognostiškai laiku replantavus dantį yra tikimybė, kad mes turėsim tikrai ilgalaikę gerą išeitį. Žinoma, tai būna įvairių komplikacijų, jeigu tas laikas sausas išilgėja, tai mes turime tikrai bėdų, bet vėlgi čia yra specifinės žinios reikalingos ir sekimo ir gydytojai odontologai tas rekomendacijas puikiai žino. Ir dar vienas dalykas, kas yra, sakyčiau, labai svarbu, kad kaip galima greičiau organizuoti viską ir keliauti pas odontologą, jeigu taip yra. Ir kur tą dantį laikyti, mes galime turėti įvairiausių tų terpių, kol tu važiuosi pas odontologą, ar ne, tai gali būti jūsų tiesiog seilės ir paprasčiausiai bet kokį mažą indelį žmogus gali prispjaudyti ir jį mesti tą dantį. Galima tiesiog jį laikyti už žando, bet yra didelė rizika, ypatingai kada vaikai ir jie būna tokiam šoke, jie gali praryti tą dantį, tai jisai nėra toks labai saugus variantas. Galima laikyti pienę. Blogiausiu atveju, sakykime, tenai vandenį. Yra specifinės, sakykime, terpės transportuodantį, dėja mes po ranka dažniausiai jų tokių neturim. Tai čia tiesiog seilės, pienas, tai yra tos terpės ir kuo greičiau vykimas pas gydytoją odontologą, kuris suteiktų profesionalinę pagalbą, paruoštų tą dantį replantacijai, jį replantuotų ir po to dantis yra įtviriamas, fiksuojamas, tiesiog natūraliai, kad jis neiškristų iš alveolės. Iš tikrųjų, tai, kaip sakiau, tos traumos, kur tu gali iš karto čia ir dabar atstatyti ten vainiko defektą, jos tikriausiai ten jokių pasiekmių labai didelių, gal žmogui, tiesiog po to pirminio šoko. Tačiau sunkių traumų atvejais, kas pasidaro, kad, pavyzdžiui, jeigu dantis ar įmušamas būna, mes turim tam tikrą tokį procesą dėl šaknies pažeidimo. Mes turim, sakykime, kada pradeda tirpti šaknis, ir organizmo tam tikros ląstelės tirpdo šaknį ir jos tiesiog ta vieta suauga su kaulu ir taip laikui bėgant ta šaknis yra visiškai, sakykime, rezorbuojama arba, liaudiškai tariant, sugraužiama ir pakeičiama kaulu ir tada mes turime ką? Mes turime, kad, sakykime, tas vainikas gali nulūžti. Problema yra tame, kad mes neturim galimybių vaikam, jeigu tokia yra sunki trauma, sakykime, pakeisto danties netektų implantų. Mes turime laukti tam tikrą ilgą laiką, ar ne, iki ten 18 ir kitą kartą ir daugiau metų. Ir čia yra psichologinė tikrai problema, nes žmogus būna be danties. Mes turime vieno danties plokštelės variantą, bet vėlgi yra įvairiausių niuansų, kur kitas kartą nenori tos plokštelės nešioti. Tai yra kitas dalykas, taip, emocinė tokia būklė, kad aš neturiu savo danties, aš jo netekau, praradau, be abejo, tai kelia, tikrai tam tikrą emocinį stresą, ne tik tai tam patyrusiam traumą, bet ir šeimos nariam, ir tėvam, ir tai yra problema iš tikrųjų. Be abejo, labai priklauso nuo to, kaip mes komunikuojam su pacientu pradžiai. Ir čia mums reikia labai juos įspėti sunkių traumų atveju, kad taip gali nutikti. Ne tada, kada jau nulūžta vainikas ir pasakai, va štai nulūžo vainikas ir mes turim tokią, bet tiesiog situacija, tada tas susigyvenimas galbūt pacientui su ta galima nemalonė išeitim, jisai būna, tam tikras, mes per ilgą laiką kažkaip susitaikom su tuo, kas gali mūsų blogo laukti.
Pirmas dalykas tai yra saugus fizinis aktyvumas. Tas saugus fizinis aktyvumas, mes iš tikrųjų turime tam tikrų taisyklių, kaip mes turim sportuoti. Mes dažnai, kaip mes turim važiuoti riedučiais, mes turime ar ten paspirtukais, mes turim turėti šalmą, mes turim turėti čia pasmakrės tą vadinamą fiksatorių. Jeigu tu krenti, tai amortizuoja. Manau, kad ne vienas nematėm paspirtukininko, didžioji dalis jų, ar ne, važiuoja be šalmų. Dviratininkai be šalmų, vaikai, aš turiu, kad ir suaugę. Tai yra viena. Kontaktinis sportas, sakykime, tai esame matę krepšininkai, jie dedasi tas standartinės kapas, kurios irgi tam tikrą smūgio jėgą amortizuoja, sugeria. Tai yra vienas iš tokių, plačiausiai. Kartais gaminamos individualios apsaugos priemonės, kapos vadinamos, bet mes turim tikrai ir standartinių tų tokių, kur galima įsigyti. Tai bet vėlgi mes turime šviesti visuomenę. Aš manau, kad pagrindinis dalykas yra, kad mes turim visuomeniai siūsti tą žinią, kad jeigu ir įvyko danties trauma, jeigu mes labai greitai sureagavom, jeigu mes labai greit sukontaktavom, netgi telefonu gydytojui odontologui paskambinus, tu gali gauti tą būtiną pagalbą per 10-15 kritinių minučių, kad dėk dantį ten, nes žmogus yra šoke, jisai galbūt tai gali labai daug pakeisti. Tai tos apsaugos priemonės, saugus sportavimas, laikantis nustatytų taisyklių ir, manau, savalaikis veikimas paciento ir jį prižiūrinčio odontologo, tai būtų, galbūt atsakas, kaip turėti mažesnės liūdnas pasiekmes įvykus danties traumai.